Sveiki visi. Šiandien aptarsim būtent Kotlin kalboje esančius interfeisus, kas tai per dalykas ir iš esmės, kaip įsivaizduoti reikėtų ar ne interfeiso prasme. Tai kadangi Java kalboje nėra daugybinio paveldėjimo, tai naudojant ar ne skirtingas klases, dažniausiai yra suteikiami tam tikri tipai. Taigi viena klasė paveldi vieną tipą, kita klasė, kuri nepaveldi to tipo arba jau turi kažkokį kitą tipo paveldimą, iš esmės negali tapti tuo tipu, kuris leistų plėtoti jūsų tą hierarchiją ir tiesiog taip yra uždaromas duris, neturint to daugybinio paveldėjimo, kad vienas tipas tik tai yra vieno tipo, bet interfeisai išsprendžia šią problemą. Kadangi jūs galite paskelbti klasę, pavyzdžiui, turite klasę ar ne, po to pažiūrėsim, klasė žmogus ir žmogus, pavyzdžiui, gali paveldėti ar ne kažkokį klasę, kad jis yra asmuo, pavyzdžiui. Ir jeigu paveldė asmuo, jisai nebegali būti bet kas kažkas kitas. Tai programavime, aišku, gali žmogus tapti ar ne asmenį, jeigu turėsim interfeisą, mes galime ir tapti tuo tipu, kuris yra interfeisas. Tai pavyzdžiui, žmogus gali būti asmeniu ir lėktuvu, arba, nežinau, bet kuo kitu, ko tik nori. Tai turint interfeisus, jūs tai galite gyvendinti. Tai pažiūrėsim pačią struktūrą, kaip yra aprašoma, tai yra analogiška, kaip ir Java kalboje, nieko ypatingo. Tai yra žodis interface. Ir tada, pavyzdžiui, gali sugalvoti ar ne interfeisą, kavos aparatas. Kavos aparato funkcijos. Pavyzdžiui. Nu, tai aišku, pavadinimą galima prasmingesnį ateityje, tokį labiau nusakantį, reprezentuojantį, kad jis tiktų universalesnis, bet kavos aparato funkcijos interfeisas iš esmės turi ar ne funkcijos kokias fun ir užsakyti. Tarkim, tada fun išduoti, tai reiškia išduoti kavą, galima parašyti išduoti kavą, galima parašyti ar ne užsakyti gėrimą, išduoti gėrimą, kad būtų abstrakčiau ir galima ar ne nurodyti papildomai. Kas dar? Užsakyti gėrimą, išduoti gėrimą, sumokėti gal. Sumokėti. Fun. Graža. Nu ir taip toliau. Tai iš esmės jūs projektuojat ar ne tipą kavos aparato funkcijos ir programavime iš esmės viskas yra daroma abstrakcijom. Tai, kad norint turėti kuo abstraktesnį kodą, tai jūs privalot ar ne realizuoti interfeisus. Tai jisai yra analogiškas panašiai kaip ir abstrakčiom klasėm, kurios turi tik abstrakčius metodus, bei, aišku, gali turėti neabstrakčius metodus. Interfeisai jau tikslas yra turėti 100% abstrakcijos lygmenį, kuris leidžia tai įgyvendinti. Aišku, galima turėti ir parametrus, ir tam tikrus metodus, nes Java vėlesnė versija yra numatyta ir metodai su kūnu, tai jau perinam prie daugybinio paveldėjimo. Tai va, tai turint kavos aparato funkcijas, mes galim panaudoti, ar ne? Tai reikėtų sukurti tą mūsų klasę, kavos aparatas. Kavos aparatas. Kavos aparatas, pavyzdžiui, turi ar ne var pavadinimas, arba gal net ne pavadinimas, o lokacija, kuris tai randasi, net ne lokacija, gal adresas. Adresas ir bus string tipo.
Tai iš esmės mums pakanka, ar ne, turėti adresą ir kavos aparatas kaip ir stovės, ar ne, kažkur. Tai jeigu norėsim papildomai galima pridėti, bet čia kaip pavyzdžiui pateiksim tiesiog primityvų, kad kavos aparatas turi adresą. Ir jūs norint paveldėti, jūs privalote naudoti dvitaškį. Tai reiškia, kaip Java kalboje būtų implements žodis. Kavos aparato funkcijos. Ir kaip matom, paraudonuoja, nes mes neturime įgyvendintų nei vienos funkcijos, kurios yra abstrakčios, nes visas abstrakčias funkcijas jūs privalote įgyvendinti. Tai va, turint šitą, jūs privalot panaudoti ir įgyvendinti visas funkcijas. Tai kaip tai padaryti, turit rašyti override ir gal visur nukopijuosim. Override. Tai reiškia, kad perrašom, ar ne, funkcijas ir įgyvendinam. Kas jums čia nepatinka? Kasos aparatas is not abstract and does not implement abstract memory public fun išduoti gėrimai. Įdomu. Kaip jisai čia ir sumėto viską. Sumokėti. Kažkokios keistenybės vyksta. Tai į tą klasę, jeigu turėtumėm. Ne, neišspręsim šitą. Class kavos aparatas, interfeisas, klasė, open class, irgi ne. Kavos aparato funkcijos, ar ne? Tai turint interfeisą, jūs iš esmės, kai jį naudojat, privalot rašyti override fun ir tada jį įgyvendinat. Right, fun. Visgi klaidelė. Dėl vieno skrostelio iš esmės galima ne turėti labai didelių pasiekmių. Ilgą laiką galim nesuprasti, kas tai įvyko. Tai va, tai jūs privalot ar ne įgyvendinti tas funkcijas. Tai aišku, tos funkcijos kol kas neturi prasmės, bet jūs privalėtumėte įgyvendinti, kaip yra užsakomas gėrimas. Ne? Užsakomas gėrimas. Nu ir pavyzdžiui, ten ar negalėtumėm prašyti dar new line. Ruošiamas gėrimas. Tada turėtumėm ar ne print ln išduoti išduodamas gėrimas. Tada println. Aišku, prasmingiau būtų ar ne sumokėti įgyvendinti funkciją, kuri gal gražinto true ar false, ar ne, kad sumokėti, sumokėjo ar nesumokėjo pinigus ir kaip sumokėjo ir gražinti gražą, kokia graža būtų. Tai va, sumokėti pinigus. Ir print ln graža graža. Tai jūs galėtumėte ar ne, kai sumokat pinigus, tai čia priklauso nuo algoritmo, kuriuo momentu gražins pinigus, ar ne. Tai jeigu prieš išduodant gėrimą, tai jūs galite tiesiog iškviesti, pavyzdžiui, funkciją graža. Tai reiškia, kad užsakom gėrimą, turėtumėm, ar ne, nu, jeigu taip žiūrėt pagal logiką pačią, užsakęs gėrimą turėtumėm ar ne sumokėti, tai iškviestumėm sumokėti. Arba įdėti pinigus, nu, aišku, čia priklauso, kaip jūs jūsų galvosit, sumokėk, įdėkite pinigus
į aparatą. Tai va, įdėkite pinigus į aparatą, graža kažkokia, išduodamas gėrimas ir tuo atveju grąžinama graža. Užsakomas gėrimas, prašo ar ne sumokėti pradžią. Arba galim prieš tai ar ne sumokėti ir po to užsakyti gėrimą. Tai čia, aišku, tą logiką galim vystyti, reikėtų turėti grafinę sąsają, būtų lengviau tada pademonstruoti visą šitą veiksmą, bet jūs turite ar ne interfeisą ir tada įgyvendina funkcijas kavos aparatui. Tai va, tai jūs, aišku, galite kavos aparatą turėti skirtingas kavos aparatas. Tai iš esmės, kiekvienas kavos aparatas turės ir papildomi savo funkcijas kažkokius. Fun ar ne, ten o fun informacija. Pavyzdžiui, nu tai kaip objektiniam įprasta turėti ar ne, jeigu panaudojate interfeisą, jūs privalote gyvenyti visus abstrakčius metodus. Kadangi tai yra visi abstraktus, tai mes privalom visus įgyvendinti, kad kavos aparatas įgytų visas kavos aparato funkcijas. Tai dabar patestuosim, sukuriam valą. Coffee, pavadinimas tarkim, yra kavos aparatas. Ir adresas ar ne Fabijoniško. Joniškio 20, pavyzdžiui. Joniškio gatvė 20. Kavos aparatas. Tai va, sukūrėm kofi aparatą ir tiesiog mes iškviečiam ar ne metodą. Šiuo atveju užsakyti gėrimą. Užsakyti gėrimą. Ir įvykdom kodą. Įdėkite pinigus į aparatą, užsakomas gėrimas. Ir tada gal pratęsim, ar nereikėtų užsakyti gėrimą, įdėkite iškviesti. Išduokite. Išduoti gėrimą. Tai įvykdžiu šitą, gaunam įdėkite pinigus į aparatą, užsakomas gėrimas, užduodamas gėrimas ir gražina gražą. Tai va, tokia čia logika mūsų. Tai interfeisas ir reikia, žinoma, dar papildomą dalyką, kad jūs galite ar ne įgyvendinti metodus, kurie yra fun, pavyzdžiui, info. Arba ne info, o pavadinimas. Nu, tarkim, turim pavadinimą, ar ne, kad gražintų pavadinimą. Kavos aparatas. Prasmė čia nėra kol kas, bet galima turėti ir parametrus interfeise abstrakčius ir turėti vat, realizaciją. Tai čia, kadangi didžioji dalis bibliotekų nori turėti savo helper metodus, tai galima turėti realizaciją funkcijos. Bet šiaip prasmė interfeiso patikilmė buvo abstraktus metodai, kad leistų gyvenyti kuo universalesnį kodą ir kad galėtumėt tą interfeisą naudoti bet kurioje klasėje. Tai yra nepriklausoma, ar kavos aparatas bus, galės naudoti tą patį interfeisą. Tai yra tas pačias funkcijas. Jeigu įgyvendins, jisai taps tuo kavos aparatų funkcijos interfeiso tipo. Tai va. Tai su interfeisais reikėtų vieną dalyką dar paminėti, neskaitant, kad galite realizaciją turėti jau, bet aišku, viskas viešai prieinama. Tai galite sukurti antrą interfeisą, pavyzdžiui, interface. Ir turėti, pavyzdžiui, gėrimas, gėrimo funkcijos. Ir tas interfeisas gali paveldėti iš esmės kavos aparato funkcijos. Kavos aparato funkcijos. Tai jūs galite, prašant kavos aparato funkcijas, turėti net dalį realizacijos, pavyzdžiui, iš jūsų interfeiso. Override, fun ir pavyzdžiui turėti realizaciją, ar ne, interfeisų šitą.
Sprintelė, užsakomas gėrimas. Tada išduodamas gėrimas, ar ne? Println. Tai čia kaip pavyzdys, ar ne, kad galite įgyvendinti metodus išduodamas gėrimas. Fun, tai reikėtų override rašyti, ne, kadangi mes jau įgyvendinam. Ir du palieka metodus neįgyvendintus. Tai va, užsakomas gėrimas ir išduoda gėrimą, ne? Tai reiškia, liko tik du metodai, kurie yra neįgyvendinti gėrimo funkcijos. Tai jeigu turėsit klasę, pavyzdžiui, kavos aparatas ten, pavyzdžiui, klas Coffee Masters, nu, tarkim, firma Coffee Masters kavos aparatą turi ir gėrimą interfeisą naudosit, ar ne, gėrimo funkcijos. Nes jums, pavyzdžiui, pakanka tų dviejų funkcijų šiuo atveju sumokėti ir gražą pateikti. O kitas variantas tinka jau realizuoti metodai, nu, kurie buvo ar ne ten pranešimas tekstinis šiuo atveju, override, pangraža. Jūs tiesiog ar ne println sumokėti println gražinti integražą. Tai va, Coffee Masters, tai mes sukursim ar ne objektą val masters bus coffee. Čia parašysim, negu pasufleruos. Coffee Masters ir Coffee Masters iš esmės įstiklingai parašym, ar ne? Sukūrė objektą ir jūs, kaip matom, galima kviesti sumokėti. Kas ten dar buvo išduoti gėrimą. Pažiūrim, ar suveiks. Kažkodėl užstrigo šiek tiek interneto ryšys. Žinau, kartais nutinka, čia ypatingai, kai dirbam internete. Po to perėsim prie IntelliJ, naudosim IntelliJ ID, tai ten tokių problemų neturėtų kilti. Tai va, tai aišku, sintaksę mokintis rekomenduojam tą vadinamą playgroundą. Tai čia visą laiką, žymiai paprasčiau, jums nereikia sugalvos kaip ten kompiliuoti, nereikia kompiuterio galingo turėti interneto ryšį. Va, kodėl jisai taip užsiciklino. Ne? Masters taškas. Nu ir užstrigo, ar ne? Tai va. Tai turime masters, pavyzdžiui, sumokėti. Sumokėti. Paleidžiu. Pabandom perkurti naršyklę. Pažiūrėsim, kas nuo to pasikeis. Įdomu. Tai šiuo metu kažkokie trikdžiai. Ir nesuprasi, kas įvyko. Tai iš esmės jūs Coffee Masters aparatas įgyvendina gėrimo funkciją, jisai privalo gyvenę tik du metodus, sumokėti ir graža. Gerai, išsiram šitą, paleidžiam. Kažkas ne to. Sekundėlė. Nu, dar refresho darom. Paleidžiam. Nu, JetBrains kompanija šiek tiek užsikišo gal savo serverį. Tai va, geri dalykai, kad galite jūs ar neturėti settings nurodyti.
Kokią Kotlin versiją naudosit, ar JVM, ar kokį platformą turit, programos argumentai. Tada pašėrint galit kodą, galit įterpti kodą kaip nu, programinį kodą savo interneto svetainėje į iframe'ą, parinkti stilių, Dracula ar default, tada galite ar ne medium, galite turėti linką ir galite turėti helpą. Va, suveikia, tai jums reikėtų ar ne tą coffee masters, master, wall masters sumokėti. Va, sumokėti. Iškvietę funkciją sumokėti arba išduoti grąžą, tai mes jau imsim ar ne standartinį apibrėžtą metodą, kuris yra mūsų interfeise aprašytas. Čia va, ai, išduoti gėrimą, atsiprašau. Išduoti gėrimą arba užsakyti. Išduoti gėrimą. Tai mes imsim standartinį metodą, kuris yra išduoti gėrimą. Tai va, tai viskas šiam kartui. Oi, atsiprašau. Viso geriausio ir iki kito.